Haruki Murakami, Norvegų giria. Naoko sėdėjo nekrustelėdama, lyg suakmenėjus, tarsi koks smulkus naktinis žvėriukas, mėnesienos išviliotas iš urvelio. Mėnesienos švitėjimas ypač išryškino jos lūpų formą. Tos lūpos atrodė neįtikėtinai trapios ir pažeidžiamos ir vos pastebimai virpčiojo, atkartodamos plakančio širdies dūžius, o gal pačios jos vidinės esybės tvinksnius. Atrodė tarsi jį į tamsą kuždėtų kažkokius begarsius žodžius. Norėjau seilę vildamasis šitaip apmalšinti kamuojantį troškulį, tačiau nakties tykumoje šis garsas nuskambėjo kone kurtinamai, tarsi ir būtų laukusi tokio ženklo, Naoko tučtojau atsistojo ir atėjo prie mano galvūgalio. Jos halatas vos šiugždėjo. Jie atsiklaupė ant grindų prie pat mano pagalvės. Akys smigo tiesiai į manasis. Aš irgi nemirksėdama žvelgiau į ją, tačiau jos akys ničnieko man nebylojo. Keistai perregimos jos buvo tarytum langai į anapusinį pasaulį, bet kad ir kaip ilgai žvelgiau į jų gelmes, taip nieko ir neįžiūrėjau. Mūsų veidų skyrė geras sprindis, bet atstumas skiriantis ją nuo manęs siekė 1000 šviesmečių. Ištiesiau ranką ir pabandžiau ją paliesti, bet Naoko atšlijo, jos lūpos vos virpėjo. Dar akimirką ir ji pakėlusi rankas ėmė lėtai atseginėti chalato sagas. Jų iš viso buvo 7. Jausdamasis tarsi pakliuvęs į sapno tęsinį, nekrustelėdamas stebėjau, kaip tie laibi dailūs pirštai vieną po kito atseginėja sagas, iš viršaus į apačią. 7 mažos baltos sagutės. Atsakšiusi visas, Naoko kryptelėjo pečius, drabužis nuslydo ir jinai numetė jį ant žemės, panašiai kaip vabzdys nusimedantis išnarą. Po chalatu ji ničnieko nevilkėjo. Vienintelis jai likęs daiktas buvo tas pats plaukų segtukas, drugelis. Visiškai nuoga tebeklubodama prie mano lovos, ji įdėmiai žvelgė į mane. Skalaujamas švelnios mėnesienos, Naoko kūnas švitėjo taip, kad gniaužė žadą. Kai krustelėdavo, beveik neįžiūrimų judesių, vos pasislinkdavo ir šviesa bei šešėliai, marginantis jos kūną. Krūtinės kauburėliai, mažyčiai speneliai, bambos duobutė, atsikišę dubens kaulai, tarpkojo plaukeliai, visą tai metė nelygius šerpetotus šešėlius, kurie be palievos vos pastebimai mainėsi, tarsi lygutėliu ežero paviršiumi sklindantys ratilai.